Sveiki. Čia vienmandatės rinkimų apygardos numeris 53 Nalšios pietinės antrojo turo kandidatų į Seimo narius debatai. Ši speciali agitacijos laida yra apmokėta Vyriausiosios rinkimų komisijos. Abu kandidatai laidoje turi lygias galimybės išsakyti savo nuomonę ir idėjas. Klausimus laidos dalyviams rengia ir žino tik šios laidos vedėja. Debatų taisyklės paprastos, turėsime 30 minučių. Dar jeigu būtų atėję abu kandidatai, būčiau pasakius, kad laikysimės bendros tvarkos, tiesiog atsakymus. Sakyti apie minutę, bet atvyko tik vienas iš dviejų kandidatų, todėl sveikinu su Šarūnu Biručiu, Lietuvos socialdemokratų partija. Sveiki. Labadiena. Tai tos lygios galimybės buvo suteiktos ir jūsų kolegai, Erikui Demidovui, partija Laisvė ir Teisingumas, tačiau jūs nepasinaudojo galimybę atvykti į VRK debatus, dėl to mes kalbėsimės dviesą, laiko neskaičiuosiu, turime lygiai pusę valandos ir pasitengsim tuos pagrindinius klausimus aptarti, kaip jūs matote, kokią tą viziją turite. Tai pirmiausia, turbūt, tai kaip tas pirmasis turas, kaip vertinate ir rezultatus ir visą tai, kas jau vyksta tos besiformuojančios koalicijos ir panašiai. Ačiū labai už galimybę, ačiū už klausimą. Pirmiausia, aš noriu padėkoti visiems Molėtų ir Švenčionių rajono rinkėjams, kurie gausiai palaikė socialdemokratų partiją ir mane asmeniškai tiek daugiamandatėje, tiek vienmandatėje apygardose. Vienmandatėje apygardoje laimėjau pirmąją vietą ir tai labai džiugu. Tikrai buvo labai daug stiprių konkurentų, 11 ir gerbiu visus, gerbiu rinkėjus, kurie balsavo už kitus kandidatus, bet tikiuosi, kad antras turas bus man vėl sėkmingas ir tam esu tikrai pasiruošęs, turiu minčių, kaip dirbti Seime, ką reikia tvarkyti ir situacija, kuri susiklostė po pirmo turo, yra, sakyčiau, palanki mums, nes formuojasi stipri centro kairės koalicija, kurios pagrindas yra socialdemokratai be abejo, turintis 37 kandidatus antrajame ture, vienas iš jų esu aš ir demokratų partija vardant Lietuvos bei Valstiečių Žaliųjų sąjunga. Tikiuosi, kad Valstiečių Žaliųjų sąjunga praeistų tą išbandymą šiandien dienos ir koalicija bus stipri. Manyčiau, kad gali net nereikėti dar ketvirtos politinės jėgos, jeigu viskas susiklostys taip, kaip mes tikimės ir kaip dirbame. Bet pamatysim, kaip dar balsuos žmonės. Tai dar turime sulaukti ir antrojo turo rezultatų ir tada jau pamatysime tą visą Seimo paveikslą, kokį mes ten turėsime ir kiek kurios partijos turės. Be abejo, antras turas yra labai svarbus, todėl aš irgi dedu daug pastangų, kad įrodyti žmonėm, kad esu vertas jų pasitikėjimo ir mano ir darbo patirtis, ir profesinė patirtis, ir nuveikti darbai, matyt, leidžia pasitikėti tuo ir tikiuosi, kad žmonės taip ir padarys. Todėl aš labai gailiuosi, kad neatėjo mano konkurentas į šiuos debatus, nes mes galėtume rimtai labai pakalbėti apie rimtus dalykus ir kad žmonės įsitikintų, reiškia, mūsų pasiruošimo laipsnį, bet deja, tokios galimybės jie neturės šiandien. Tai nėra jūsų oponento, bet jūs esate, jūs turite galimybės išsakyti visas savo idėjas. Jūs esate šiaip dabar Švenčionių rajono tarybos narys. Kodėl reikia siekti to Seimo nario mandato, jeigu jūs ir taip jau dirbate žmonėms, esate tarybos narys? Ačiū labai, aš priminsiu savo politinę, galbūt šiek tiek biografiją. Reiškia, aš esu buvęs ir Vilniaus miesto tarybos narių, buvęs Seimo narių, buvęs Europos parlamento narių, vyriausybės narių. Taip pat nemažai laiko praleidęs atstovaudamas struktūras tam tikra Seime, vyriausybėje, konsultuodamas jas, būdamas premjero patarėjų ir kitose pareigose.
Tai aš manau, kad ta patirtis jinai yra truputį didesnė negu savivaldos lygio ir savivalda man visada įdomu, nes ten konkrečiai sprendžiami žmonių interesai ir kartais, reiškia, dažnai žmonės net sumaišo tos lygius respublikinį lygį su savivaldos lygiu ir net tuos klausimus, kurie sprendžiami kuriam lygiai. Mano pasiruošimas tiek kaip teisininko įstatymų leidybos srityje tiek reiškia, teisės aktų įdiegimo į praktiką, būnant ministrų, dirbant srityje, jisai yra pakankamai didelis ir todėl aš manau, kad aš tikrai galiu dar labai daug nuveikti tiek Lietuvai, tiek apygardai, tai yra Molėtų ir Švenčionių kraštui, kuriuos aš galėčiau atstovauti Seime. Priminėt savo visą darbinę patirtį, pats nereikėjo man pavardinti, tai jūs dabar pasakykit žmonėms, ne kur esate dirbęs, bet priminkit žmonėms, žmonės politikus myli už jų padarytus gerus darbus. Tai turite tikrai daug patirties visokios šiame lauke, tai pasakykit žmonėms, priminkit galbūt patį geriausią savo darbą ir pasakykit, čia aš buvau padaręs ir žinokit, galiu padaryti dar geriau. Darbų tikrai yra daug, visų neužteks šitos laidos išvardinti. Nu, pradėčiau nuo to, kad kažkada, reiškia, pradėjau formuoti nuo nulio, visiškai nuo nulio, visą smulkaus vidutinio verslo politiką Lietuvoje, tai yra steigti ūkio ministerijo padalinį, visą politiką, įstatymus ir šiandien tie dalykai veikia, tai yra tikrai mano didžiulis nuopilnas pradėti nuo nulio, perimant Japonijos, Vokietijos praktikas ir perkeliant į Lietuvą. Kitas dalykas, nu, Europos parlamente, galbūt čia tokie bus visiems prieinamesni dalykai, mes visi naudojame šiandien roamingą Europos Sąjungoje nemokamai. Taip. Tai vienas iš mano darbų, dirbant Europos parlamente, tai buvo būtent tas mobilusis paketas ir aš buvau atsakingas. Vienas iš trijų, tai yra nuo mūsų vienos didžiausių frakcijų, Liberalų demokratų alijansų Europos parlamente už tą paketą. Tai truko maždaug pusę metų. Tos derybos su šalimis narėmis, su komisija, su taryba. Ir tris paskutinės paros, sakyčiau paros, pirmininkaujant Vokietijai ir mum derintis, reiškia, tame tarpe man, dėl paketo, ką mes šiandien turime, kad nemokamas kalbėjimas, nemokamas duomenų perdavimas buvo labai įtemptos, nes pasipriešinimas buvo didžiulis. Atradom kompromisus, išdėstėm per 10 metų laikotarpį tai ir šiandien mes turim tą rezultatą, dėl kurio aš stipriai dirbau, dėl kurio derėjausi. Nu, jeigu dar pasakant, dėl Europos parlamento darbų, tai yra energetinė nepriklausomybė. Įsivaizduokit, reiškia, nu, man teko dirbti ne bet kokiam komitete, o pramonės energetikos mokslinių tyrimų komitete, kuris yra vienas, skaityčiau, svarbiausių Europos parlamente ir buvau vienintelis lietuvis tame komitete. Pradžioj pusę metų komiteto posėdžiai prasidėdavo nuo mano pareiškimų. Aš atsistodavau, visi jau žinodavo, pirmininkas seras Džilas Čisės juokdavosi, šiek tiek šipsodavosi ir vis man sakydavo, šurnai nebereikia, vis tiek nieko nebus. Aš sakydavau, Lietuva ir Baltijos valstybės yra, reiškia, izoliuota energetinė sala, todėl mes turime padėti pagrindus, kad tai išnyktų. Nu, tikrai visi sakė, tokių galimybių nėra, kad būtų finansavimas europinis. Taip buvo finansuojamas taip vadinamos galimybių studijos, possibility studies, bet sakė, materialaus pagrindo tam tikrai nebus. Po pusės metų prisijungė, nu gal greičiau prisijungė Lenkai prie manęs, prisijungė Latvijai, turėjom komisarą Latvijos tada ir mes sudarėm didžiulę grupę ir visi tie tiltai, kurie po to buvo įteisinti europiniais dokumentais. Tai yra tikrai nu, didžiulis, sakyčiau, mano darbo vaisius, ne vieno mano, bet iš Lietuvos buvau tas, kuris tuos tiltus energetinius tiesė ir finansavimą tiem tiltam padarė. Tai čia nu, šiek tiek europinių, dabar galima kitus darbus vadinti. Nu, kultūros srityje, tai čia reikia kultūrininkų klausti. Šiandien visi mane, reiškia, iki šiol kultūrininkai vadina ministrų, kviečia į visus renginius, aš labai džiaugiuosi ir
Gal ir, jau trumpiau, ponė, bet jo, ir, dar kokį klausimą norėčiau užduoti. Ir tai, kad europiniai pinigai atėjo į kultūros sritį, kas sakė, iki tol nebuvo ir sakė, neįmanoma, kad tai bus. Taip pat buvo, sakoma, tikrai tai yra mano darbo nuopilnas, nes per pusę metų mes padarėm tai, ką kitos ministerijos darė per 3 metus ar net 10 metus. Tai paveldui, infrastruktūrai, kultūros, pinigai europiniai, tikrai čia mano ir mano komandos nuopilnas buvo padaryti. Nu, kalbant apie savivaldą, matyti irgi reiktų, tai kad mūsų pagrindinis principas šiandien yra tai skaidrumas ir teisingumas. Su tuo principu aš nuėjau, reiškia, vesti sąrašą socialdemokratų iš Švenčionių savivaldybės tarybą ir mes pirmą kartą po daug metų sukūrėme ten opoziciją. Ir šiandien tikrai stipriai dirbame, reiškia, ne tik sėdėdami ir žiūrėdami, kaip valdančioji dauguma stumia savo projektus, bet tiesiog siūlydami normalias pataisas, kritikuodami, bet sveikai su siūlymais, reiškia, ir pagrindinis tikslas tai yra visgi išskaidrinti savivaldybės darbą, ko labai to skaidrumo labai labai pasigendu asmeniškai ir tikrai negalvojau, kad po 34 nepriklausomybės metų rasiu tokių dalykų savivaldoje, kokiu aš dabar matau. Pone Birutė, jūs pradėjot kalbėti labai globaliai ir apie tos darbus plačiai. Kai kurie vienmandatininkai atėjo į debatus, sako, kad ir žada rinkėjams, kad dirbs būtent tam kraštui, spręs būtent to krašto problemas, susitiks su jais, išklausys ir būtent tas problemas paskui kažkaip tvarkys. Jūs kalbate truputį plačiau, yra visokių. Ir kitur vienmandatėse kiti kandidatai sakydavo, kad aš esu renkamas kaip Seimo narys, dirbsiu visai Lietuvai, o ne kažkokius ten šaligatvius asfaltuosiu. Į kurią pusę jūs linktumėte, kuriai pusei pritarti, kaip jūs įsivaizduojate? Aš suprantu, kaip ko žmonės nori išgirsti. Aš kartais tikrai tą suprantu ir tuos vienmandatininkus suprantu, kurie sako, kad aš ten, nežinau, asfaltuosiu, sodinsiu gėlės ar kažką. Tai, nu, iš tikrųjų, tai ne visiškai yra tiesa, tai daromas savivaldybės lygmenį. Tačiau, aš jau buvau Seimo narių, Švenčionių, Ignalinos, reiškia, rajonuose, tai tie darbai, kurie buvo padaryti, ir mano pastovus buvimas, konsultavimas gyventojų teisiniais klausimais, išklausimas jų dėl atskirų įstatymų, tiek vyriausybės teisės aktų, tiek savivaldos, tai buvo pastovus ryšys su gyventojais, su rinkėjais. Nu, aš esu tikinti žmogus, tai labai daug dalykų padariau dėl to krašto bažnyčių, tai tikrai matyti. Čia kaip Seimo narys, Seimo nariu būdamas. Kaip Seimo, būdamas Seimo nariu, tikrai, reiškia, ne tik valstybės pinigais, bet ir organizuodamas paramą privačių struktūrų, keliom bažnyčiom, galim prisiminti Seikinių bažnyčią, kuri buvo sudegusi visiškai ir nu, gal ir nevardinsiu, bet tikrai asmeniniam lėšom ir kitaip ir telkdamas, tai tikrai daug keliai, be abejo, kad kai kurie keliai, kaip Magūnai, Belingradas, Švenčioniškiai labai žino, ten buvo nepravažiuojama, visi važiuodo pro Pabradę aplinkui, darydami didžiulį lanką. Mano pastangų dėka, galbūt ir kartu su telkiant gyventojus, reiškia ir įrodinėjant, kad tas kelias sutrumpina labai stipriai kelionę iki Vilniaus, nes daug kas iš to krašto ir dirba Vilniuje ir važinė arba atvirkščiai. Tai buvo jisai nutestas, nors atrodė, kad jo niekada nebus. Tai tų kelių galima būtų išvardinti ir žymiai daugiau. Aš nekalbu apie teisės aktus, kurios teko inicijuoti įvairiuose srityse ir nu, pagrindė kultūros srityje, nes taip jau buvo patikėta man tai sričiai vadovauti. Tai ir kultūros darbuotojų algų kėlimas ir televizija LRT, reiškia nepriklausomumas, tai čia, nu, man būnant ministrų, tie ir Seimo narių, tie projektai, reiškia, buvo inicijuoti ir jie įgavo kvėpavimą ir gyvenimą. Gerai, jūs dar nepaminėjot vienos srities, nes jūs daug čia jau sričių paminėjot, bet dar vienos aš negirdėjau paminėtos, tai iš jos būtent ir užduosiu klausimą.
Mes pastarą kadenciją labai daug buvo diskutuota, pastaraisiais metais apskritai turėjom labai daug įvykių ir antraštės buvo tikrai tokios gąsdinančios apie narkotikus mokyklose. Šita švietimo srities problema, kokį matytumėt sprendinį šitam dalykui, nes Seime, kas buvo irgi siūloma, tai dažnai buvo tokios ir, arba ten tvoros, kameros, girdėjom ir tokių siūlymų, bet jūs kalbat ir kaip iš Europos pusės, tai aš iškart neatskleisiu, nes aš žinau, kokios ten yra rekomendacijos, tai jūs pasakykite, ar remtumėtės europinėmis rekomendacijomis, kurios yra parengtos tos gairės, kaip reikėtų daryti, ar labiau linktumėte pritarti tam siūlymam, tiem siūlymam, kurie skamba griežtesni iš Seimo, kameros, tvoros, kažkokia kontrolė? Nu, iš tikrųjų, čia reikia, aš nepritarčiau, jeigu kraštutinumam nepritarčiau jokių būdų, bet derinti tam tikrus dalykus, reiškia, ir griežta retorika, ir griežtas priemonės, nu, iš tikrųjų reikia, nes, nu, mes, mums taip šiandien atrodo, kad tai galima švelniai, vienai tikinėjant, jaunas žmogus dažnai dar nėra subrendęs tiek, kad būtų galima vien sąmoningai paveikti jį ir kad nepasirinktų to kelio arba to klystkelio susijusio su narkotikais. Tai yra didžiulė rykštė, ne tik mūsų šalyje, bet ir visoje Europoje ir laiku nepadaryti veiksmai Europos tam tik kitose šalyse šiandien turime labai liūdnas pasekmes. Todėl aš esu už tai, kad priemonės būtų derinamos, reiškia, ir griežtos, ir tikrai labai netgi griežtos, iki mokinių ten daiktų patikrinimo, arba nu, tam yra, reiškia, netgi dabar šiuolaikinės ir techninės priemonės, kaip tai galima padaryti, bet tai turime daryti, nes nu, kol kas pasaulis nesurado labai efektyvių būdų, o pasekmės po to yra labai skaudžios visai visuomeniai. Europos Sąjunga yra parengus ten tokias gairas, kaip reikėtų kovoti su šita problema, ten nėra jokių griežtų priemonių ir ten yra labiau švietimas ir kalbėjimas, ten net yra tokie dalykai, kaip asmenų, kurie turėjo priklausomybių ir kurie pasakoja savo istoriją, net ir to daryti negalima, nes tai esą galėtų irgi paskatinti, pasiekti pavyzdžių, nes ten jos yra tokias švelnesnės, negu dėl to ir paklausiau, nes aš galvoju, kad jūs esate susipažinęs galbūt, nes kalbate europiniu tokiu lygmeniu. Aš esu susipažinęs, bet aš nesu šalininkas, aš manau, kad visgi mūsų visuomenė nu, nėra dar visiškai pribrendusi prie tokių švelnių ir aš jau minėjau, kad visgi vaikai, ta branda vyksta sąmoninga branda vyksta žymiai vėliau, o pripratimas prie narkotikų jis vyksta gan anksti. Ir todėl reikia visgi, kaip nebūtų skaudu, bet reikia ir griežtų priemonių. Kokią problemą švietimo sektoriuje įvardintumėte kaip didžiausia, nes kalbama apie vadovėlių trūkumą, mokytojų algų, poreikį didinti atlyginimus, klasės regionuose ten nesurenka 21 vaiko, paskui tos mokyklos irgi ant ribos atsiduria. Kas yra didžiausia problema? Jūs iš tikrųjų įvardinote visas tas pagrindinės problemas, bet aš matyt centre pastatyčiau vis tiek vaiką. Nes šiandien mes dažnai kalbame iš mokytojų pozicijų, iš tėvų pozicijų, iš, nežinau, valstybės netgi pozicijų, bet labai retai vaikas stovi pačiam centre ir nuo jo reikia atsispirti, nu, kad ir tie patys vadovėliai sako, tai pinigų nėra, tai kažko, tai vėl, tai nekeiskim programų, nes įsivaizduokim tą vaiką, kuris turi mokytis be vadovėlių, koks tai yra streso lygis ir tas gali atsiliepti visam gyvenimui. Todėl tie skuboti veiksmai, kada suaugusiai patys sprendžia, kad čia vat, turim, nu, nežinau, kartais aš galvoju užsidėti pliusą, vat, ypač šioji vyriausybė tą darydavo, ar panaudot kokius tai finansus, europinius ar kažką tai tokio, aiškiai, visai nesižvelgiant į tą mūsų augantį žmogų, tai, manau, čia pati didžiausia klaida. Be abejo, čia niekas neneiks to, kad mokytojo profesijos, reiškia, prestižo augimas, tai yra labai svarbus. Nu, čia jau kartota, matyti visi tai kartoja, bet visada tie atlyginimai jie atsilieka, jeigu mokytojam pakeliama, kas dabar čia numatyta, bet be atlyginimų vidurkis taip pat stipriai kyla ir aš galvoju, kad ir vėl mokytojai liks
tam pačiam lygmenyje, jeigu pasižiūrėsim pagal bendrą vidurkį, koks yra ir dabar, ir proveržio mes kol kas nematom. Tai, bet ar profesija prestižinė daro tik atlyginimas? Ne, tai yra ne tik atlyginimas, jokių būdų, čia taip negalima. Šiaip tai mokytojas, nu, čia ir kalbėsena, ir visos visuomenės ypač žiniasklaidos. Aš, jeigu tai būtų kaip kertinis mūsų ateities asmuo visur pristatomas ir ypač, reiškia, nacionalinėje televizijoje, apie tai tikrai mažai kalbama. Tai jie turėtų būti mūsų didvyriai ir vos ne kiekvieną dieną statom, nu, rodomi pavyzdžiai, kad tai yra garbė, tai kad tai yra garbė auginti mūsų ateitį, nes tai ne tik auginti, bet čia ją ir apginti, nes aš ne tik mokslas, bet ir tokio pilietiškumo ugdymas ir tas, nu, tai yra nuo mokyto tie dalykai priklauso, ne tik šeimoje, nes šeimoje matyti tai vyksta tokie pokalbiai rečiau, bet mokykloje jie turėtų vykti. Ir nuo mokyto autoriteto vėl priklauso požiūris į tą pačią tėvynę, į Lietuvą, į emigraciją ir į daug kitų dalykų. Gerai, ponė Birutė, vardinot, kad mokytojai yra mūsų visuomenės herojai, visiškai su tuo sutinku. Bet man atrodo, kad lygiai tokie patys herojai yra medikai. Ir lygiai tokie patys herojai yra ir pareigūnai. Tai jeigu mes turim tris šitas profesijas, ar galėtumėte įvardinti, kurie turėtų uždirbti daugiausiai ir kurie mažiausiai, taip sudėliojus nuo vieno iki trijų? Aš tikrai nenorėčiau kažko išskirti. Aš nenorėčiau išskirti, bet aš mokytojus vis tiek nuo mokytojų priklauso visos kitos profesijos. Mes, nu, jeigu mes norim turėti čia savo valstybėje ateitį, vis tiek tas kertinis raktas yra mokytojas. Po to saugumo dalykai, sveikatos dalykai, taip, tai jie yra labai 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 svarbus ir tam reikia daug dėmesio, bet visgi mokytojas yra, čia yra raktas į mūsų ateitį, todėl aš jį išskirčiau iš kitų profesijų. Gerai, turime dar truputėlį laiko pakalbėti apie sveikatos sistemos problemas lygiai taip pat. Ne tik eilės gydytojų trūkumas, ką reikėtų daryti, kaip pritraukti tos jaunus, arba kaip tą žmogų turėti, kuris baigia mokslus, kad jis neišvyktų į užsienį kur nors dirbti. Na, ką daryti su jaunais medikais? Nu, aš gal nebūsiu labai populiarus medikų tarpe. Reiškia, be abejo, kad čia jau nekalbėsiu apie rezidentūrą, nemokam apie tokius dalykus. Jau čia daug kalba, jau čia jau daug kalbėta. Kalba, visi daug kalbėta. Ir apie privačios medicinos ir viešosios medicinos, reiškia, sąlygų suvienodinimus, nu, apie tai palikim. Bet aš visgi galvoju, kad jeigu tau Lietuva, tėvynė, davė išsilavinimą, konstitucinį išsilavinimą, kas prašyta pas mus, nemokamas mokslas, nors gal ne visai taip yra, visgi tu turi tai tėviniai arba tiem savo žmonėm, kurie tau leido, suteikia, nu, finansuodami, vienaip ar kitaip mokesčių mokėtojais finansuodami tavo brangų įsimokslinimą, visgi tu turėti dirbti. Nežinau, čia diskutuotina, kaip, kokiom formom, kaip tai reiktų padaryti, bet aš manau, kad tai yra tikrai diskutuotinas dalykas ir nes dabar, kada didelė dalis baigusių labai brangias medicinos studijas ir tikrai kokybiškas medicinos studijas čia Lietuvoje, tiek Vilniuje, tiek Kaune, abiejose universitetuose išvyksta į užsienį, tai yra didžiulė netektis mum kaip valstybei ir didžiulė netektis mum kaip, nu, kaip piliečiam, kaip mokesčių mokėtojam, nes tai yra tikrai brangus dalykai, bet aš recepto šiandien nežinau. O nebus, nebus patrauklų jaunimui, jeigu jie bus tokie, kaip ir įsipareigoja, ir mokytis daug. Ir paskui dar tas įsipareigojimas dar atidirbti dar kažkokį laiką. Čia jūs ne vienintelis irgi siūlo tokį dalyką. Matot, nieko nepadarysi. Jeigu mes esam, reiškia, turim ne tik teisės, bet ir pareigas. Jeigu mes esam piliečiai, tai mes turim būti piliečiai iki galo, o ne tai, kad, reiškia, kas man patinka, aš tą pasiemu, o po to, reiškia, čia lygiai taip pat galėtų būti su karinė tarnyba. Irgi, tai, o kodėl mes čia turim, reiškia, užaugino, bet aš galiu išvažiuoti, jeigu kai reikia tarnauti. Nu, tai yra vėl pilietiškumo klausimai.
Ir lygiai tas pats pilietiškumo klausimas yra ir to gydyto, kuris ten 12 metų, nu, ar ten kiek tai atsimoko po to, aš jau kol tampa tikrų gydytojų, jau čia po gimnazijos. Bet, nu, ką darysi? Nu, mes turim tą socialinį ir bendruomenę solidarumą rodyti vieni kitiem. Tai aš to reikalauju ir iš savęs, reiškia, tai aš turiu daryti ir ne tik apie save galvoti. Aš manau, kad to mes galim paprašyti, nereikalauti kokią tai formą ir iš medikų. Jūs apie tą kariuomenę pradėjot kalbėti šauktiniai. Ar pritartumėte, kad būtų šaukiamos ir merginos? Toks klausimas buvo kilęs ir diskusija. Nu, žinot kaip, aš galvoju, kad kol kas anksti apie tai kalbėti, nes mes nesugebam vaikinų pakviesti ir dar nesam tam pasiruošę, kad būtų visuotinis šaukimas, nors tą reiktų daryti, ir, žinant šiandieninės grėsmės. Ne, bet čia apskritai toks, nu, požiūrė, tiesiog požiūrės, ar sutampas to, ar ne. Nu. Jo, tai diskutuoti reikia, bet kad tai reiktų padaryti per 4 metus, vat ateinančią Seimo kadenciją, aš tikrai nemanau, galima diskutuoti, pažiūrėti. Reiškia, požiūrė, čia vėl lygiai tas pats klausimas, vėl to patriotizmo, pilietiškumo, ugdymo klausimas, tai yra alternatyvių tarnybų, yra, kalbėjom ką tik apie mediciną, tai yra alternatyvių dalykų, kur ten tą pusę metų galima kaip tai tą savo pareigą atlikti, įgaunant dar kažkokias tai kompetencijas toje srityje, nes nu, tikrai yra neramus laikai ir paskutiniai, dabar paskutinės konferencijos, paskutinis ta simuliacija apie konfliktą su Rusija rodo, kad nu, mes turim vis tiek, kiekvienas iš mūsų turim atrasti savo vietą būtent valstybės gynimo atveju. Tai ta vieta, tai lygiai taip pat ir moteris, merginos, jos turėtų būti, jom ta vieta atrasta. Liko dar 3,5 minutės išsamiai atsakinėti klausimus, tai nežinau, ar čia jau paskutinis klausimas bus, ar dar spėsim bent vieną. Labai svarbus irgi klausimas yra demografijos klausimas. Yra įvairių pasiūlymų ten, vaiko pinigus padidinti, tada esą tai padidintų gimstamumą ir panašiai. Kokių nors realių pasiūlymų, kaip padidinti tą gimstamumą, padidinti tą mūsų Lietuvą, ar turite be to siūlymo didinti vaiko pinigus? Ir apskritai, ar manot, kad jisai padėtų? Pasiūlymų galima, aišku, vaiko pinigai vienas iš svarbiausių, nes tai vis tiek kol kas materialinės paskatos pasirodo irgi veikia ir veikia gana stipriai, bet yra tokių dalykų, kaip ir su motinystės išmokom, nes dabar, reiškia, jeigu mama nebeina į darbą, jinai gauna išmoką, jeigu jinai tik nueina į darbą, jinai praktiškai randa. Tai, nu, aš manau, kad svarstytinas dalykas tą išmoką palikti visą laiką, nes žmogus dar gaudamas išmoką ir gaudamas atlyginimą, jis gali ten nusisamdyti, žymi auklį ar kažką, tai ir žymi palengvins savo būtį. Ir tas pinigus, jo, aš manau, kad jie galėtų dubliuotis, ir nes žmogus tada eitų ir uždirbtų dar. Jis savo užsidirbtų tą išmoką jau dirbdamas, apie tai reikia kalbėti. Tai yra pavyzdžių kitose valstybėse ir tai tikrai duoda, nu, palengvina. Gali pasakyti kokiose, nes kiek žinau, pas mus yra ganėtinai dar ilgas tas laikas. Jo, aš dabar, jeigu neklystu, aš kažką to klausimą, man atrodo, kad Švedijoje tas buvo. Tas buvo, reiškia, sprendžiama ir todėl aš dabar bijau suklyst, bet tikrai, tai jeigu, žinot, aš jau kaip ekonomistas kalbu, tai tikrai valstybei labai apsimokėtų. Ir svarstytą klausimą reiktų palikti išmoką ir leisti dirbti, ir aš manau, kad tai šiek tiek irgi paskatintų vaikų skaičiaus turėjimą arba gimstamumą. Bet yra ir daugiau tų priemonių. Aš tiesiog nenorėčiau dabar tiesiog visom apsistoti. Gerai, ir dar liko minutėlė senjorų klausimas. Tos pensijos po šiek tiek didėja, bet kaip pagerinti senjorų gyvenimo kokybę apskritai Lietuvoje? Aš manau, kad ir pinigai, ir jų užimtumas yra labai svarbus dalykas. Reiškia, tai čia jau galima būtų kalbėti ir apie kultūros sritį, pereiti, reiškia, kultūrą regionuose, prieinamumas, nes žmonės, jeigu jie lieka vieniši ir jie
neturi laisvalaikio, turiningo laisvalaikio. Tai yra blogai, tai čia jau valstybės reikalas tai padaryti. Be abejo, reiškia, indeksacija pensijų numatyta pagal įstatymą, jinai nėra pakankama ir mes socialdemokratai jau tvirtai įsipareigoja, reiškia, tą koeficientą didinti. Ir tikrai didinsim, nes kitas dalykas, reiškia, pensijos ko gero turėtų būti neproporcingai didinim, nes dabar gaunantis ten 1000 ar net 1500 tokių pensijų, reiškia, ir gaunantis ten 350, kada po 10% yra didinama visiems, nu, ta disproporcija, jinai tikrai didėja. Tai į tą reiktų irgi elgtis kitaip truputį. Ačiū Jums labai, štai visą pusvalandį iškalbėjom ir atrodo net laiko neužteko. Jūsų kolega net nedalyvavo, čia buvo Šarūnas Birutis, Lietuvos socialdemokratų partija. Ačiū Jums, kad atvykote. Ir čia į rinkimų apygardos 53 Nalšios pietinės antrojo turo debatus neatvyko. Kitas kandidatas, tai Erikas Demidovas, partija Laisvė ir Teisingumas. Tai ačiū Šarūnui Biručiui už atvykimą, o Jūs balsuokite atsakingai. Iki.